tai vadovės, sakykit, ką mes dabar matysime? Žinot, kada prasidėjo tie vadinami mūsų sunkus laikai, ar ne, kilo tokia idėja, kadangi sunku buvo visur. Ir mūsų viena dizainerė, Rūta Bugenienė, sukūrė tokią įdomią avangardinę kolekciją ir mes ją pavadinom gatvės. Kadangi, kaip ir visiems buvo sunku, bijojom visko, nežinios ypatingai, tai ir šita kolekcija truputėlį tokia, lyg ir pasislėpus. Turi nežinę kažkokią, tai vėlgi pasislėpus. Jį vadinasi gatvės. Ir tarp kitko, šita kolekcija, tarptautinio konkurso prikuolas, Grand Prix nugalėtoja. O, čia tai yra mokslas, ar ne? Ką, gerai, tai mikrofoną paprašysiu. Pasiimti.